sesers didelis darbas padarytas mums, Lietuvai, mums žmonėms, kuris kainavo tikrai begalę sveikatos, begalę ašarų. Sesuo vykdama į Lietuvą nemokėjo kalbos, nepažinojo žmonių ir iš viso žinojo tik vieną laiką turi kurti hospisą. Net nežinojo, kur tai bus. Taigi stengiamas, kad čia gyventų kiek įmanoma didesnis kiekis meilės, gerumo. Ir mes norime, kad tie žmonės, kuriuos nurašo visuomenė, nurašo medikai, vis dėlto galėtų gyventi oriai iki pat pabaigos. Neatlygintinai, nemokamai visa pagalba. Medicinio personalo, socialinio darbuotojo, psichologo, dvasininko, visa pagalba pacientui ir jo šeimos nariams. Nes kartais pagalbos reikia daugiau ne pacientui, o šeimos nariams susitaikyti su tuo, kas vyksta. Tai nieko nekainuoja, bet gali padaryti labai labai daug. Nes kai žmogui yra labai sunku, jis ieško bet kokios galimybės rasti kažkur pagalbą. Šalia medicininės pagalbos mes labai labai daug dėmesio skiriame žmogiškiesiams dalykams, emocijoms, jausmams, norams, kurie leidžia mūsų pacientams jaustis gerai ir jaustis žmonėmis. Skirtumas galbūt yra tas, kai pacientas yra jauno amžiaus, jo norai yra šiek tiek kitokie negu paciento, kuris yra labai brandaus amžiaus. Nes tada jis nori ramybės, jis nori pasikalbėti, pasipasakoti, kai tuo tarpu jaunas pacientas, jis nori tokių paprastų žemiškų dalykų. Iki haskių šunio palatoje, iki to, kad valdome ledus išvažiavę, iki to, kad norima pasisukti ant supinių, iki to, kad norima paragauti kažko, ko galbūt tuo metu pagal sezoną nėra, iki to, kad norima pasivažinėti limuzinu vestuviniu, nesuvoki, kad vestuviu nebus, iki paprastų dalykų išgerti rytinės skanios kavos. Ką norėtum šiandien? Kibinai, ledai? Tai yra dalykai, kuriuos mes darom įprastai. Ir mes valgom obuolį nepagalvodami, kad tas obuolys gali būti paskutinis. Jeigu žinotumėte, kad jūs geriate paskutinę kavą arba paskutinę arbatą. Savo gyvenimą. Hospisas tai yra namai, kur visi gali būti mylimi. Nes kai tu supranti, nereikia žodžių. Ir užteks paimti už rankos ir viskas, ir to užteks. Nes žmogus supras, kad tu esi su tuo žmogumi, tu gali būti tyloje ir mūsų savanoriai jie nebūtinai turi kalbėti. Jie gali tiesiog laikyti už rankos. Ir kai žmogui skauda arba kai jisai serga, to per akis. Nes jis žino, kad jis yra ne vienas. Taip kaip mes norime, kad šalia mūsų būtų laimingi žmonės, kad su jais mums būtų gera, lygiai taip pat mūsų pacientai, jie nori, kad šalia jų būtų žmonės. Ypač žmonės, kurie gali atnešti džiaugsmą. Hospisas yra ta vieta, kuri įrodo, kad jeigu žmogus yra mylimas, jeigu jis yra apsuptas mylinčių žmonių, nesvarbu, kad tai kraujo ryšio žmonės, tiesiog, jeigu jis pajaučia meilę, jis niekada nenorės nutraukti savo gyvenimą. Čia yra mūsų svajonė, čia bus vaikų hospisas. Mamų mugės organizatorės, kurios renka pinigėlius vaikų hospisiukui, kuris atsiras ten, kur dabar garažai. Todėl iš tikrųjų stengiamės, kad tai būtų kažkas ypatingo. Bet tam, kad kažką ypatingo sukurti, reikia labai daug rankų, labai daug gerų širdžių ir labai daug užsidegimo, žmogiško užsidegimo. Stengiamės daryti tai, kad jie būtų laimingi. Laimingi iki paskutinės savo gyvenimo akimirkos. Ir jūs būsite tie, kurie prisidėsite prie to. Aš manau, kad hospisas yra ta vieta, kuri keičia žmonių gyvenimus. Keičia ir, aišku, keičia visada į gerą.
osobą hospicjum dla mnie osobiście asocjuje się z wprowadzeniem człowieka do takiej rzeki, która jest chłodna. I my jako wolontariusze, pracownicy czy w ogóle rodzina wchodzimy z nimi razem do tej rzeki po kolano. Ja mam tak, że zawsze na nagrywaniach próbuję, chcę o tym powiedzieć, ale nie wiem od czego zacząć tę historię, no bo nikt nie wie o tej książce, nie? A tam akurat doktor mówi o tym, że on sam się czuje tym człowiekiem, który wprowadza akurat. No i ta rzeka jest symbolem tego przejścia z ziemi na niebo. Dzieci chore, dzieci umierające wymagają, żeby ich uchwycić i przenieść. I właśnie dział hospicjum dziecięcego, przed którym teraz stajemy, jest tym takim przenosieniem. To bardzo trudno w ogóle coś sformułować, bo nie miałam styknięcia jeszcze z dziećmi. Strasznie się tego boję, ale strasznie też tego czekam. No bo tak jak osoba dorosła, każdy do niej przychodzi jako do człowieka, który już coś przeżył. A dziecko jest takim aniołem. Tylko się urodziło, przeżyło tam jakieś 5 lat i nie poczuło smaku, a już ma nowe zadanie. Dziecko nie może zostać bez pomocy.